的一个人的话。Thank you.
Ačiū labai, labai svarbu, kad jūs šiandien atėjo čia. Vakaras tęsiasi, gink dieve, perkirkit, bet neužgaukit vienas kito, kaip tai pas mus įprasta, parodykit, kad mes jau tų tokie. Mes laimingesni. Jūsų laukia bet kada namai, aš visada jūs pateisinu, čia yra daug mano draugų, bet aš visada noriu, kad jūs grįžtų tavo. Gerai? Ir pasireiškit savo gražuolės žmonas Airės. Ir piešiu sveikšiu. Priedinkit dar kartą. Turiu čia daugiau.